Simona Albavičiūtė, plačiai visuomenėje geriau žinoma banditos pseudonimu, yra puikus pavyzdys, kaip begalinis noras ir didelis darbas gali išpildyti net slapčiausias svajones. Artėjant Europos iki 17 metų merginų futbolo čempionatui Lietuvoje, Simona sutiko pasidalinti savo sėkmės istoriją bei padrasinti visas merginas siekti pačių aukščiausių tikslų. Vaikystėje labai buvau užsispyrus, turėdavau savo nuomonę, iš tikrųjų labai gerai mokiausi, bet mėgau pasipriešinti. Tais atvejais, jeigu aš kažkaip tai galvodavau, man kažkas patikdavo, aš tuo tikėdavau ir labai kovodavau. Buvau iš Pakruojo, mokytojų dukra, nebuvo kažkokių pažįstamų didelių ar kažko, tiesiog buvo noras, dariau viską, atrodo, kad gautųsi ir gavosi. Nėra neįmanomų dalykų. Ir jeigu man kas nors sako, kad to negalima padaryti, tai man kaip tik iš principo noris tai padaryti ir rodyti, kad vis dėlto tai galima padaryti. Esam sugalvoję ne vieną projektą, kurio irgi niekas labai netikėjo ir niekas nenorėjo palaikyti ir toksai būdavo, o ne, mes vis tiek padarysim ir kažkaip paskui, kai įgyvendini tai, kas kitų akimis yra, atrodo neįmanoma, tai tada patiki, kad nėra neįmanomų dalykų. Čia Simona Bandita. Čia Simona Bandita. Čia Simona Bandita. Labai gerbiu žmonės, kurie sportuoja, žmonės, kurie kažko siekia. Ir sportas ar tobulėjimas kažkokioje vienoje srity, jis yra ilgas etapas, žingsnis po žingsnio, žingsnis po žingsnio, žingsnis po žingsnio. Ir kartais užtrunka daug metų tam, kad tu pasiektum rezultatus, vėlgi su kuriais tave galės pasveikinti. Ir kiekvienas žmogus, nesvarbu ar tai būtų sportininkas ar kažkokios srities profesionalas, tam savo kely visi pridaro labai daug klaidų, jeigu taip atsitinka, o taip visiems atsitinka, nepamiršti, kad visiems taip atsitinka, tai neužsiciklinti ant tų klaidų, okei, suklydau, tą išgyveni ir toliau darai, paleidi visą energiją, ką tik tai gali, tam, kad pasiektum, tai tiesiog negali nepavykti. Ir tik tai yra laiko klausimas, tai labai norisi, kad visos jaunos mergaitės ir ne mergaitės visi tuo patikėtų ir jeigu kažką sugalvoja, jeigu kažko tikrai nori, kad nemestų, darytų. Iš klaidų linkiu pasimokyti, į jas pažiūrėti tiesiog kaip į įvykį ir daryti tai, ką darė toliau, nes klysta visi. Būti mergina ir daryti tai, ką daro didžioji dauguma vyrų, gal kaip tik tai yra fainai toks išskirtinumas. Sėkminga ir drąsi moteris yra laisva moteris, moteris, kuri nuo nieko nepriklauso. Jeigu jį mato kažkurioje situacijoje, kad jai yra blogai, čia nesvarbu apie santykius, apie bet ką. Ji pasirinks sprendimą, kuris bus protingas ir nieks jos negalės suvaržyti. Tai vėlgi yra drąsa būti savimi, drąsa elgtis laisvai ir drąsa priimti sprendimus, kurių galbūt nepalaiko apskritai net nei vieno žmogus iš tavo aplinkos, bet jeigu tu žinai, kad nu, tu jauti, kad vis dėlto tai yra tai, tai tu padarysi ir įrodysi, kad tu buvai teisus, o po to, kai viskas gerai gausis, tau tik tai paplos ir sakys šaunuolė.